Давай не фильмок. Фильмок сидит. Давай не... Ага. Ir filmuoj, nekomentuok man, tai laikui savo. Įdomu, girdžias dabar ta muzika, ne, nu nesartu, tai laik. Neužsidėjo respiratorių, nu tiek tos. Vienu paveikslu apsinuodys ir vėdėjų. Gerai filmuojas? Aha. Nu, nedaug dėl buvo. Per šedevrą kūrimą prisidėti. Nu, kas čia galvos? Aha. Pradžia. Čia yra fono užlėjimas. Fono. Darėm su paskiau dėsėm daždarimas, daroma yra su acetoniniais dažais nuodengas. Tai reikia sukauti būti. Na, bet gal nenusinuotis, kaip tu galvoji. Kaip tu galvoji, nusinuotis ane? Tai ko dabar reikia? Nu va. Fonas kaip ir baigtas. Dabar reikia, kad niekur nebėg, nenutek. Kažkur tekėti yra, nori, blema, nori tekėti. Tu acetonis labai labai greitai džius. Fone šneka Žarskaus paskaita. Liūdė. Бесконечный мир. На коко. Варить рейд на бабичке болтовос. На тепло. Конечное преобразование. Галутинный сосутопольник. Ну, кашкас викста экспромту. Yra užsakytų daug mažų paveikslus, nupaišyti pagal savį ir kurti panašų. Ko esu sukūręs panašių, bet abstrakcijų jie nesigaun panašus, jie gaun savas skirtingi galvas. Gan labai įdomus. Mes problem, kad rūsų dažų nebesivaidžia, acetoninė daža. Europos Sąjungas baisi prastus. A ne tiem? Ko sakė? Kažin, girdžias, ko aš ir aš, o ne? Paišnio. Nu, filmuok lygį. Filmuoja savo mėją.
pirmoji kino aktorė. Veida nedaug metų. 13. Ar 14? Na ir susimovei. Nu kas čia žinai? Gerai, kad nors metų nepasakė. Parodo, viską matės ir viską leis varyti. Čia kiekvienas durins gali daryti, ne, salomė? Ne. Jeigu tu netingėtum ir tu galėtum kursi. Aha. Taip, bet tinginys tai visko nugali. Aš tingiu, tipo. Nu, tu netingdu, tu jaun, bet tiek laiką pradės tingėti. Daržą rūpės, šeim rūpės. Nu, va, dabar kažko dar. Bandau kažko daryti. Čia dabar užsiliai, paskiau kraštas supjaustas, acetoninį dažau labai greitai džiūstus. Pats įdomiausia efektas, tik pagaus. Ir jeigu tiek už kelių sekundžių, tai pats sudžius. A tu atsidarėjai, jeigu čia vienu planet bus čikėtų. Ir toks tipa buvo užsakyti. Gerai, man čia pavažiuojam. Man čia pavažiuojam. Va, čiūt negatoks, ne? Čia ir užlėjimas, paskiau sėtrė, ilgai, ilgai. Su nuostatų išbaiginėti, bet tai yra čia padrė. Matai, blema, kaip tas gals negražiai atrodo. Aha. Nu, gaila, kad kol kas mokinių ne, tai tokie meno, niekas institutas nemokim. Jo, moterį turėčia, gal išmokinčia jau, bet tu moterų nesirant tik vienas gyvena ir vienas paveikslus ir kas belika, ne? Ei, dabar. Vadinas mastikins, gali išveikti prie arčių pasilmok, visai arčių pasilmok. Pabandyk visai arčių pritrauk. Ne pritrauk, bet visai prie. Štai kaip dabar gavosi. Čia yra pradins variantas. Toliau bus dar. Toliau dedam. Čia irgi gal toliau pilti dar nesustoti. Bet sarp neperė, kaip rūsų sako, neperė barščyti. Lietuviškai gal nepadaryti per riebį. Arba tai sako, druskas per daug neįdėti. Čia bus vien planet, čia bus kit. Tai va, toks. Galim sėdėti, čia bus viena, antra, trečia. Dvi planetas. Dabar viskas. Dabar man padėti sverb kuo lygiau, kad jis kuo lygiau ne, mažiau neumbėk, bet kadangi acetonsis išsienda daliesis, nes vietom daug vietą jį dabar jis lėjasi, dabar jis un tokiu gims kitoks paveikslas, jis pastovė juda. Ir šiuo moment man būtų idealiausia, kai jis cinkti sustotų. Bet jis nesustos, da jis judės, da jis turi savo tokį. Ir kadangi jis jūtė, aš gal toliau paaišyti. Nu, svarb, neperėm. Nu, kai ir aš ko nors netip padar, aš pasil. Užparčius dažą. Na, vaigi, galim dar ko nors. Thank you.
pajudė. Neliks pagrins. O citons, kur gauna į to pusę jų. Nu, jis nemaišo. Ir dabar aš gau koliuždžius. Jis vietom jau žiūvės. Bet kur stariau dažų, jis dar neužžiūvės. Ir jau matai, kaip rodo, tik jau žiūvės. Tai todė aš galiu dar jį manevruoti. Jum, kadangi jums baltą pagrindą, kaip aš brėžiu, iš kart išlenda baltas. Savotiškai pusę darbą padaryti, kaip geras fons yra. Tu matai, baltą daug. Reik tai vietai kažko užtėti. Nu, bandysim. Dadėti, nes, oh, tu nema, linijų užsibrėžiu. Va, tokių linijų neturi būti. Atsargiai bitė. Kas bitė, tai katinas, ar kokį plakį? Ne, ne katinas, iš tikrųjų, tikra bitė. Tu pirmuosi, tu operatorius turtilai. O dėl būtinai. Nu va. Va, bitė eina. Nu, dzin, nebešiekiai, kad bitė. Vis tiek katinas pilna. Ne, mačiu kažkaip. Nu gerai, bandysim palikti. Ramybė. Dabar reikia padėti ramybę, kad per vidurį būtų iškilimas. Ko darom, dedam per vidurį. A, čia toks iškilgi gavas. Gavas ir. Dabar biš pasitraukas, už aptaškys. Nu, daug mažą aptaškį. Čia reikia išpūsti tą vietą. Per daug balt galas. Nu, ko padaryti? Tava dabar pasitraukti. Nu, Jūrė, nu? Tu galėjai atsinešti kaukę atsinešti, jeigu reikia. Kas yra? Kaukę atsinešti. Nu reikia, nespėjai. Nu tai aš galiu čia, nu tai tu eik. Nu dzin. Nieko tokio. Gali nusinuodyti. Kaip gražiai gaunas. Kaip gražiai, ne? Makalionė gaunas, tai gražtų, ne? Labai. O tau ką, negražu? Tai man, aš visad noriu geriau. Man patinka, ene prima iš kart galas. Šiuo momentu jis nesigavo 100%. Šiai, ta, kitą kartą kelių palėtimų reikia. Ir tai gražu, mano šiuo momentu jau piškį perė. Perebaršylį, perdėjom, bėg į to pusę. Nu, iš per storų dažadėjęs, nu kodai. Gerai, įdėkų pačių. Ir dabar įdėsim, kad nebėgtų dažas. Čia pakelsim, va čia centro, va. Va, dabar pažiūrėm scenografiją. Šiaip, aha, blema, tas kamas labai aukštas. O čia citons, džius įdėlis, todė visot reikia dapilti. Iš tikrųjų turiu išdengti. Nu va, blema, centras toks biškė. Nu, pabandysim dar. Pajūdėsim. Gražiai gaunasi. Ai. Aš esu padaręs geresnį iš tikrųjų. Iš pirmą bandį. Čia. Tu pirmą paveikslą gražiau nutapėjai. Ne, aš daug daris, aš pirmą kartą, kitą kartą gaunas dageriau. Šiuo momentu čia... Normalu. Normalia, bet. Dabar čia bėgs, pala dabar reikia padaryti.
Taip, padėt, kad iš centro išbėgtų dažai, todėl padėt pavydę. Nu viskas, kaip mūsų etapsi baigt. Ačiū operatorė, galėt išjungti.